Artimiausiu metu ketinama apsispręsti dėl kardomosios priemonės skyrimo specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnų sulaikytam Generalinės prokuratūros ikiteisminio tyrimo kontrolės skyriaus prokurorui Erikui Vaitekūnui, paėmusiam 30 tūkstančių litų kyšį už tam tikrų sprendimų baudžiamojoje byloje priėmimą. Ginčiai su Rusijos dujų tiekėja Gazprom verčia Baltarusiją ieškoti alternatyvių gamtinių dujų tiekimo maršrutų. Vienas galimų sprendimų – dujas gauti iš Lietuvoje planuojamo statyti suskystintų dujų terminalo. Apie tai Baltarusijos energetikos ministras Aleksandras Ozerecas antradienį vykusiame susitikime pranešė Lietuvos energetikos ministrui Arvydui Sekmokui. Antradienį Seimas pritarė baudžiamojo kodekso pataisoms, kuriomis būtų griežtinamos bausmės už mažamečių tvirkinimą, taip pat už lytinių santykių su nepilnamečiais iki 16 metų. Tai yra, už tokias veikas būtų baudžiama laisvės apribojimu arba areštu ar laisvės atėmimu nuo 2 iki 5 metų. Dar bus balsuojama dėl pataisų priėmimo. Naujoji sąjunga antradienį pradėjo rinkti gyventojų parašus dėl piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos ir referendumo įstatymų pakeitimų. Tikimasi, kad per 2 mėnesius pavykus surinkti 50 tūkstančių parašų, Seimas bus priverstas svarstyti šias pataisas, o jas priėmus piliečiams esą žymiai paprasčiau būtų rengti referendumus, atsivertų realios galimybės kontroliuoti valdžią, naudoti savo konstitucinėmis teisėmis. Statistikos departamento duomenimis aprimo vagystės iš gyvenamųjų patalpų. 2010 metų pirmąjį ketvirtį jų įvykdyta apie 1706, tai yra 12% mažiau nei tuo pačiu metu 2009-aisiais. Specialistų teigimu, gyventojai vis labiau rūpinasi savo ir savo turto saugumu.